Tęsame laidą Nauja diena. Seime, nors Rimantė Šalaševičiūtė štai ką tik pasirodė žinia teigė, jo COVID-19 net nesirgo, bet visgi vienas po kito ar COVID-19 ar savizoliacijos atvejai yra registruojami apie tai, kaip Seimas reaguoja į tokią susidariusią situaciją ir kitas mūsų vidaus politikos aktualijas kalbamės su Vytauto didžiojo universiteto profesoriumi Lauru Bieliniu. Pone Bielini, sveiki gyvi. Labą dieną. Kokį įspūdį jums palieka Seimo reakcija į ten vis pasipilančius ar pasirodančius, galbūt reikėtų sakyti, susidūrimus su COVID-19? Na, iš tikrųjų, Seimas yra ta institucija, į kurią mes visi žvelgiame. Jinai mums diktuoja tam tikras madas ir pavyzdžius. Todėl jų reakcija į pandemijos atvejus, į užsikrėtimo atvejus Seime turi būti labai adekvati situacijai ir adekvati tam, ką sako medikai. Ir manyčiau, kad mes turime išgirsti iš jų lūpų pagaliau griežtą reikalavimą izoliuotis arba bent jau taip komunikuoti Seime arba tarp parlamentarų, kad nebūtų užsikrėtimų. Tai yra nuotolinis, matyt, Seimo darbas mums grėsia. Kaip galėjo atsitikti taip, kad to nuotolinio darbo tvarkos normalios mes vis dar neturim? Na kągi, rinkimai. Ne tas buvo galvoje. O šiandien rinkimai baigėsi ir naujas Seimas greičiausiai šitą apsvarstys artimiausių laikų, aš taip tikiuosi. Ten teko kalbėtis laidos pradžioje ir su ponu Gentvilu, sakė, kad dar gali būti netrumpas kelias dėl to, kad reikia ir techninių sprendimų tam, bet mano klausimas yra apie kitą momentą. Jeigu vis dėlto tai šiek tiek užtruks, o dabar ir svarbus balsavimai kadencijos pradžioje, kokią reikšmę tokia situacija gali turėti konstituciniai sąrangai šalies? Na, aš nemanau, kad mes čia kažkaip tai iškreipsim bendrai konstitucinės sąrangos schemą tą visą. Greičiausiai Seimo statutas numato kažkokias tai kitokias balsavimo, sakykime, ir diskutavimo sąlygas. Aš tiesą sakant, nelabai skaitęs to Seimo statuto šito atveju. Bet aš manyčiau, kad Seimo statutas leidžia laviruoti pakankamai stipriai Seimo nariams ir aš esu tikras, jie labai greitai išspręs šią problemą. Nelabai greitai, grįžtant prie reakcijos, Seimas išsprendė problemą, ar izoliuotis, ar ne. Ką jums tai sako? Na, iš tikrųjų, čia yra atspindys visos visuomenės nuostatų. Dalis visuomenės mano, kad reikia izoliuotis, kad reikia disciplinuotai elgtis. Aš priklausau irgi tai daliai. Dalis visuomenės iš visi nieko nežiūri rimtai ir jiems atsainumas kartais kainuoja labai brangiai. Seimas lygiai toks pats. Ten yra ir tokių, ir tokių. Ar turėtų elgtis proaktyviai Seimo nariai šiuo požiūriu, nes kažkokia tvarka egzistuoja, nacionalinis visuomenės sveikatos centras nepaskambino, ar laukti vis dėl to, kol atsiras tvarkos, bus supildyti dokumentai, paskambins pats nacionalinis visuomenės sveikatos centras, nes kaip suprantu, net jam nebuvo bandyta skambinti ar kitais būdais susisiekti, kiek proaktyvus turėtų būti Seimas? Aš jau pradžioje kalbėjau, Seimas iš tikrųjų diktuoja visas mūsų, sakykime, elgesio normas. Savotiškai mes žiūrime juos, todėl jie privalo būti proaktyvus, jie privalo labai aiškiai demonstruoti savo reakcijas. Ir tai, kaip dabar jie tą daro, iš tikrųjų demonstruoja nieką kitą, kaip tik tai tokį patį pasimetimą, kaip yra visuomenėje. Ir nuomonių skirtumas šiuo atveju nėra svarbus. Svarbus yra tik tai medikų rekomenduojamas rekomenduojama elgesio tvarka. Ir Seimas tą turi labai aiškiai demonstruoti. Seimas, vat štai ką tik, mum kalbant, įregistravo oficialiai dėl 4 Seimo vicepirmininkų nutarimų projektus ir ten vis dėlto atsidūrė toji Seimo narė, dėl kurios buvo daugiausiai diskusijų, tai yra Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcijos atstovė Aušrinė Norkienė. Kodėl ta istorija galiausiai baigėsi taip? Na, man sunku pasakyti, aš nelabai stebėjau, tuo labiau aš neturiu galimybės įeiti, sakykime, į frakcijos vidų ir išgirsti tas diskusijas, tuo labiau ir Seime dabar netaip paprasta yra atsidurti. Bet esu tikras, kad Seimo vicepirmininkų paskyrimas tai nėra kažkokia tai drama, į kurią mes turime žvelgti kaip į kažkokia tai lemtingą Seimo konfigūracijos pasikeitimą.
Vienaip ar kitaip opozicijos atstovų, valstiečių ir žaliųjų frakcijos atstovai įeis ir į Seimo valdybą, ir taps Seimo pirmininko pavaduotojais. Tai yra natūralu. Kokia pavardė? Čia jau klausimas, kuris sietinas tiek su interesais frakcijoje arba tikslais, sakykime, kuriuos jie formuoja ateičiai, tiek ir su viso Seimo, sakykime, nuotaikomis. Bet manyti, kad Seimo valdybos ir Seimo pirmininko pavaduotojų neišrinkimas per vieną dieną yra problema, aš manyčiau, mes čia labai dramatizuojam. Iš tikrųjų, tai yra techninis veiksmas, kuris jau eina į pabaigą. O kodėl tai įgyjo bent jau viešojo erdvėje, na ir tarp Seimo narių akivaizdu, nes buvo labai daug apie tai kalbančių, komentuojančių, kodėl tai staiga įgyjo tokią reikšmę? Aš aišku gyvenu pakankamai neilgai, bet nelabai pamenu, kad Seimo vicepirmininkų skirimas apskritai būtų buvusi kažkokio lygio politinė drama ar tragedija. Na, mes matėme dramą netgi su Seimo pirmininko rinkimu, atsiminkim, Balinskas nebuvo išrinktas iš pirmo karto. Bet šiuo atveju, aš manyčiau, čia sužaidė tam tikri interesai, sužaidė tam tikros ambicijos tiek į vienos kitos pusės. Ir galų gale, na, nesutapimas tų išskaičiavimų ir tikslų, kuriais vadovavosi tiek opozicija, tiek valdantieji. Na, todėl mes ir turime tą situaciją, kurią turim. Jeigu anksčiau mes to nematydavom, šiandien pamatėm. Bet tai vėlgi aš pabrėžiu, tai nėra jokia drama, tai yra techninis veiksmas, dėl kurio kai kurie politikai daugiau turėjo pakalbėti, derėtis, kai kurie politikai galbūt ir jaudinasi labiau, bet iš ties tai yra veiksmas, kuris išspręstas, spręstinas, labai lengvai spręstinas ir jisai jau yra praktiškai einantis į pabaigą. Na, bet darbo partijos atstovo atsiradimas, Andriaus Mazuronio atsiradimas tarp Seimo pirmininko pavaduotojų, turbūt šitą reiškia? Tai reiškia tik tai vieną. Aš jau dar prieš mėnesį susakęs ir minėjęs apie tai, kad darbo partijos lyderis, arba ideologinis lyderis, jeigu norite, Uspaskichas yra pabrėžęs, kad darbo partija iš esmės pasiruošusi bendradarbiauti ir derėtis tiek su vienais, tiek su kitais. Ir šiuo atveju tai buvo signalas, kad darbo partija sieks vienai par kitaip susieti save su valdančiaisiais. Ir todėl darbo partijos atstovo toks greitas paskirimas ir netikėtas paskirimas į Seimo pirmininko pavaduotojų, iš esmės reiškia būtent tai, darbo partija savotiškai priartėjo prie valdančiųjų ir, na, ir tokiu būdu valdantieji laimi, na, situatyviai laimi Seime dar kažkiek tai palaikančiųjų balsų. Iš vienos pusės, iš kitos pusės savotiškai suardo opozicijos galimą vieningumą, tai yra darbo partijos frakcija, na, savotiškai eliminuojama iš opozicijos gretų, netiesiogiai, formaliai jinai nėra valdantieji, bet savotiškai eliminuojama. Taip kad valdantieji tokiu būdu laimi tą situaciją šiai dienai, kas jiems yra tikrai naudinga. Kodėl niekas nenori to pripažinti viešai ir vadina tai viso labo sąmokslo teorijom? Todėl, kad tai atrodo dramatiškiau. Pajokaukim. Iš tikrųjų, visi viską supranta, bent jau tie, kurie tiesiogiai dalyvauja šioje politikoje, puikiai tą supranta. Na, o kitiems tai panašu į sąmokslo politiką. Jeigu norit, vadinkim tai sąmokslo politiką, sąmokslo teorijos dalimi ir panašiai. Bet iš tikrųjų tai yra normalus. Vėlgi aš pabrėžčiau tą patį žodį. Techninis veiksmas, kurį atliko valdantieji pakankamai profesionaliai. Ar turėsim bent kiek funkcionalią opoziciją, nes atrodo, kad ji ir papykdyta šiek tiek viduje skiriant Seimo vicepirmininkus ir šiek tiek suskaldyta, netgi gavus darbo partijos paramą, turbūt dalimi bent jau klausimų. Kaip funkcionuos opozicija? Na, aš manau, kad valstiečiai žalieji, turintys tokią didelę frakciją, tikrai nenuleidžia rankų. Ir mes neturime manyti, kad valstiečiai žalieji šiuo atveju, na, jau laiko save visiškai pralaimėjusi. Jokių būdų. Manyčiau, per tos 4 metus mes pamatysime labai konstruktyviai ir gana energingai veikiančią šią partiją. Ir dar
įvairiausių nutikimų įvyks šiame Seime ir todėl nemanykime, kad opozicija yra suskaldyta, susilpninta ir jos nematysime. Ja, mes matysime tiek valstiečių žaliųjų vaidmenyje, tiek ir beje socialdemokratų veiksmuose, nes socialdemokratai irgi išlieka pakankamai stiprią politinę partiją, kuri turės pretensijų ir kuri veiks. Gintautas Paluckas savo ruoštų nebeturėjo pretenzijų jau net į Seimo pirmininko pavaduotojo poziciją. Ką tai reiškia? Kas jam lieka? Na, iš tikrųjų, aš manyčiau, čia jisai pasielgė labai teisingai. Gintautui Paluckui šiai dienai reikalinga labai stipriai suveržti partiją iš vidaus. Tai yra na, sureguliuoti tas įtampas, galų galėjas panaikinti, jeigu įmanoma, suderinti visą tą struktūros funkcionavimą taip, kad sekantiems rinkimams, o rinkimai artėja, aš turiu galvoję savivaldybių tarybų rinkimus, kad ši partija sekantiems ateinantiems rinkimams pasiruoštų ir taptų iš tikrųjų laiminčią partiją, o ne tą, į kurią visi valosi kojas. Valstiečių frakcijos vidus, ten renkant kandidatą į Seimo vicepirmininkus, Rima Baškienė irgi figuravo, bet, kaip sakė, pamačiusi nuotaikas frakcijos viduje, tiesiog pati ėmė ir atsijėmė tą savo pretenziją bandyti tapti Seimo pirmininko pavaduotoje. Ar valstiečių frakcijoje tokioje, kokia ji dabar liko, mes dar galime ir per šią kadenciją, jau jiem nebūnant valdantiesiam, išvysti kažkokių tai intrigų? Na, tam tikrų dramų gali būti, čia, žinot, visko gyvenime būna, bet šiaip aš manau, kad tas įvykis, apie kurį mes dabar kalbame, tai nėra kažkoks įvykis, kuris laužo frakciją arba ardoje. Iš tikrųjų, tai yra, na, rinkiminė, vidaus rinkimų, sakykime, arba vidaus prioritetų formavimo ir formavimosi proceso metu įkilusios tam tikros aistros, na, taip mato Baškienė, mato dramą, kiti galbūt jos nelabai mato. Tai yra normalus dalykas gyvoje, normalioje politinėje frakcijoje. Taip, kad tiek pas valstiečius, tiek kitose frakcijose mes matysime tokias dramas ir jos visiškai natūralios. Lietuvos vidaus politika neišvengiamai keisis šioje kadencijoje ir ta proga, kad šiandien savo vizitą Lietuvoje pradeda Lenkijos prezidentas Andžejus Duda, noriu paklausti, ar gali Lietuvos vidaus politikos prioritetų pokytis turėti kažkokios tai įtakos mūsų santykiams su Lenkija? Na, aš manyčiau, kad bendra tendencija išliks ta pati. Iš ties Lietuva mato Lenkijoje ir atramą, ir strateginį partnerį, ir nieks to neneigia, nei kairiai, nei dešiniai. Bet akivaizdu, kad pasikeitus valdančiai daugumai, tam tikrai niuansai gali būti išryškinti. Ir šiai dienai, aš manyčiau, svečiuojantis Lenkijos prezidentui, ko gero valdančių atstovai, na, pateiks tam tikrus klausimus, kurie nebus na, tokie malonus, kaip, sakykime, norėtų arba tikėtųsi prezidentas. Bet aš manau, kad jis ir tikisi tokių aštresnių klausimų ir problemų sprendimo, nes jam reikia išsiaiškinti, pamatyti naujosios valdžios pozicijas, suderinti tam tikrus veiksmus tiek dabarčiai, tiek ateičiai. Ir tokiu būdu aš manau, kad atvykdamas į Lietuvą šiuo metu, kada susiformavo nauji valdančioji dauguma, tiek Lenkijos elitas ir Lenkijos prezidentas signalizuoja mums, kad jie mato mumyse iš tikrųjų labai rimtus partnerius, su kuriais nenori nutraukti ryšio, su kuriais bando nuo pat pirmos dienos suderinti tas problemas, dėl kurių gali kilti klausimų. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Šiandien laidoje Nauja diena jau tiek. Pasimatysime rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.